Sveiki, taigi dar vienas Bad Wars video, tai komandoje žaidėme vėlgi kartu su Fryderiu, tai jo kanalo nuoroda bus aprašyme ir būtinai pas jį užsukit, na ir tada nieko nelaukiant, smagaus žiūrėjimo. Taip. Mano... Visada pirmas. Aš varau į deimantą, į vieną deimantą. Nu, ate. Du blokus pardėjau. Norėjau greitą statymą išbandyti vėl prisiminti ir va, ate. Tas speedbridžinimas pastovė kažką. O, taip greitai. O, jie pirmėtai. Va, čia pas mumis kaimynai mėlynas ir... Geltonas. Gal pas geltonas visai net išėtų. Jie patys vidurėjo. Jo, dabar bėga atgal. Ne, palapsi su ko. Netyčia. Ką tu nukritai? Visai stebinau. Nužudžiau. Nice. Ir nieko negavau. Išmetu tau resursus. Sumesiu į čestą viso pikto. Šitas čestas vėl tai... Kas čia reikia? En, jie jau biškiai prisibijo, tai apdėliojo šitais endstone ir viskuo. Aš ir bijau. A ką ten geltonas bando? Aš bijau. Nu kabinau, bet jis vėl atkrito. O. Ten abu dabar... La, man gal vešiai sako, kai fire charge. Aš įsigandau ir tiesiog nubėgau. Ojoj. Bežiuoju. Negerai. Dar laimėsim, dar gerai viskas. Nieko. Čia man, mes taip norėjom. Viskas pagal planą. Ką daro? Neįsivaizduoju. Palažiai, jis ateina, aš šiftinu čia, tu apsimes, kad ten esi. Jo, tu. Kažkur aitimu ir tada jį užmušim. Jei, aš va, tipo čia stoviu, tipo nematau. Ateina jis? Ateina. Nesitikėjau. Dabar jie gal biškiai prisibijos ateit, jie čia vienas taip gavo. Aš pats bijau. Įtėm. Tu šokį bokštas taigi pasistatė. Čia marodo saitė. Aš einu per kitą. Atsargiai, metą. Ohoho. Aš bėga. Jo, atvaro. Turiu fire charge'ą? Ne, bet turiu bad bugs. Mauk iš čia! Ohoho. Vos nemiriu, eina savo. Tu čia jį taip nutieškiai. Jis pagavo kampą ant manis, bet pato aš kažkaip jį už... Žiūrėjau, tik tai skrenda, bičiukas. Turiu fire charge'ą? Dabar turiu. Čia net ne jų lovo, čia tiesiog jie pasistatė bokštą. Bet tame esmėtas bokštas... Ai, jie bloku... Jo, trukdo šitus fire charges. Žinom, esu. Užkrito jisai, gerai, ateik. Pas... Į tave šaudo. Aš bandau atvažiuot. Jie... O, turi ant stauno. Jui, aš turiu pikeksą. Man atrodo, neišėjus. Varam atgal. A... Kaip? Žiūrėk, ką jis čia daro. Nesugeba užlipt. O! Išgyveno, bet numečiau. Aš užstrigau. La. Maininu. Laimėjai? Ne, mirsiu. Ne! Ką man dabar daryt? Suspekteitinu. Žiūrėk, gal jie supras, kad tu kažkaip grįžai. Pala, ateina mėlynas pas juos, atvaro mėlynas. Ui, čia jiems dabar šakės bus. Ne, jie mėlyną išmetė, bet jie toliau dabar bazę gina. Tavęs nemato kol kas, abu nuėjo šopintas. Čia pas tave agento misija, what the fuck. Ir dar langelį net. Aš bijau. Ui, eina tavęs ieškot, sura... Pala, nemato. Jie dairuosi per viršų, bet jie tavęs nemato po akmeniu. Kažką stato girdžiu. Ne, pirmas nulipo kažkur. Man uždėjo blindnessą. O-o. Ai, jie galvoja, ar tu bazėjai, tai dabar triggerino. Mėlynas eina pas mus, nesu ne. Ojoj. Pamatė. Numest. Dar gyvas? Ne. Ai. Ugnius, tai what the fuck. Kur? Čiate. Grasinu jau. Stipresni grasina, sitniem. Aš bulinsim, vaiką kažkokį. O, shit, okei. Užtildė visi. Ir išėjo. Per daug įtampus. O, čia šitas mevas smagus. Par kurį galima? Vieną deimantą. Jau netgi du. Čia įsukas gydant. Galima uždu deimantą, sugaidint kažką.
Malikot jo? O, patekšiu, va. Gerai, varau per aplink, tu už. O pas kuriuos? Geltonus? Nemato manęs. Jau, man atrodo, lekia kažkuris link tavęs. Ne, pala, esu cindrė sėdė. Šiam pala, užimsiu dėmesį kažkaip. Ateinu. Blemas vandenį kaip tik pastatė ir nieko neišėjo. Vandenį tiesiog pastatė ir nieko neišėjo. Tik dabar nelabai, mums net ir su fire charge'ais neišėjus po našu. Jo. Geltonas pas mus ateina, nice. Ate, nebėra lovos tiesiog. Atsakai, per aplinkui ateina. Nukrito pats. Nice, ta kita. Neškaitė! Aš toliau einu, jau viskas, aš jau užuodžiu kraują. Na į kelionę. Tu džiupusi, ne, po apeisinę. Tu kur tie akva? Bet jų lovat vis dar sėdima lygtais, kad bent jų rašo. Čia gal akva. Jo. Ahaha, išniko. Nei vieno akva nebeliko. Deimantų jie čia gauna. Visai iki mėlynų bandydai, bet nežinau, ar mane čia prileis. Atužiūrėjau. Kas gepina? Aik tu savo, ne! Pritrūk... Aik tu savo, aš patilėsiu. Prie pat buvo rožinių bazės, šokau ir nedaug tiesiog. Rožiniai dabar ant mėlynų susirinkę, jų tenai visiškai nėra. Ai, tai va, aš pas rožinius buvau. Ai. Ir tiesiog nukritau, galėjau užšokti, tiesiog nukirsti į lovą, nes niekas nesaugo, bet tiesiog nukritau. Bet nieko, man rodos, jie vis dar užsiėmė su mėlynais, vis dar. Bet aš tik už minutę tokios būsiu. Pala, aš jums tada pabandysiu užimt dėmesį truputį dar. Mirė jau. Va. Ir aš pats nukritau. Nu ką, gal trečią kartą varau. Ružavai jau eina kažkur, eina... Pas mus. Mes vieninteliai. Jo. Bandė prastą. Žiūrėkia, oba! Oba, du. Pala, čia dabar mes dviese realiai ir likom tik tai. Jo. Komandos. Aš kol kas stebiu jo. Bazė jie sėdė? Ai, ne, palauk. Kol kas jų nematau. Palauk, čia ne jų bazė. Ai, čia jų bazė. Okei, pirmas. Išmušiu, jo. Aš tiksliai nelabai žinau, kur čia jų bazė ta. Ai, jena, kur jisai. Jep, neišėjo. Ai, bėga. Pas tave? Pas mumis, į mūsų bazę. Nu, jis dabar prie deimantų. Aš jį stebiu, kai zoologijos sudokiam. Ai, dabar matau. Jo, pala, aš varau per centrą į jo pasitik tada. Žia, pala, atvažiuoju. Numušiu. Nu, atvažiuok. Ai. Dabar apsikeičiam roliam, aš dabar pabūsiu prie bazės, o tu... Bandysiu ar ne. Dabar. Aš būsiu namų šeimininkė. O jaučiu, gal reikėtų vietų, nu, gal pirmąjį armorą, bet po to, kad ir generuotų deimantus pas mūsų saloj. Jo, šitas būtų visai įdomu. Aš gal paimsiu Iron Forge tada, vis tiek turėtų būti geriau gal. Čia kur kad greičiau būtų. Pas mūsų atina. Gerai. Ir jisai dar bandė suvalgyti obolį, kol tenai krito. Tai gerai, palaštą tu pradėsiu statyti. Viens atvaro. Ate. Nieko. Taip, laisai dabar bandys kažkas. Žia, pamojuoja. Prisidirbau. Numetė. Ką? Lova. Viskas. Nežinau, jisai pabėgo, dabar jo nėra būtas. Čia. Čia dabar miški bijau netai. Vis gal virš. Aba. Viskas. Dabar bus kerštas. Atvaro tau pasidaro. Uj, nuš. Vaip čia. Oba, gerai. Atsirado čia kažkokio. Čia dar bandė jisai su šitu sprogimu dar pareit. A, jau atsiresponino. Jau atvaro. Davai. Atvaro kitas už tavęs. Ką, kaip jis ir vytų užstatė? Matėjai? Nu? Nesąmonė. Kur ugnius, tai man nereikia. Emotional support. Nors mes jį išvėjomgi tada taip žiauriai dar. Atsišuoju dar prieš išeidamas. Kristina. Dabar Kristina dar, nais. Įdėk vaikus bulinam. Gerai, deimantus turim ir atvaro šitį, va. Atvaro kažkas? Atvaro geltonį. Numetė. O-o. Negerai. Ai, tu pats nukritau tiesiog. O-o. Ne, čia jau, man atrodo, šakės.
greitai. O, žiūrėjau, koks tai villageris. O, šitas. Kelnaitė. Aš jiem yra, kai urvinis tranko medieną, degiodamas ratu. Susifokusavęs pamai. Ir čia jo treinai montaž tiesiog, kad nepastavšiu. Aš jau ten grenta po stovį. Aš dar visako fire charge'ą turiu. BAM! Išskridote. Statė link emeraldų to kelio. Ai, jau rašo į čezą. Jam nežinau, ar čia man Vilnos užtės, kad prieičiau. Turiu Vilnos ko atnešiu. Užteko? Tiksliai. Jisai supyko ir ateina pas mūsų. Šitas mėlynas kur nudaužė? Jo. Oi, oi. Patų gailinai, ką gailinai? Šitą Forge'ą ir Heal Pool dar užmečiu. Ateina jau. Jau reik ruoštis. Ai. Yra... O, nukrito tiesiog. Ui. O. Važiuojas čia. Aš jį numušiu, jis kažkaip vėl. O, ateina pilkas. Mus iš visų pusių! Nela. Ala, aš greitai nuimsiu. Davai. Fire charge'ą, pažiūrėk, ar turiu. O tavo tavaru? Jo, yra. Kur čia? Kur nuskrido? Išvažiavo. Jie dvies ateina. Jo. Aš pagriebiau šitas deimantus. Net aš soko. Pagriebiau deimantus ir bėgu, jau man atrodo šakės. Už tavęs! Ajai, turau. Kad mes prieš dvi komandas vienu metu. Ne, nuėmė. Nu, o, deimantai va vėl šone. Ai, jo, tiksli. Aš nu, tai čia biškį. Gerai, nebeturi blokų. Geltonas jau spėjo tenai nuvažiuot. Pas juos lova visiškai neuždengta, kaip tai. Nu, varam kerštą. Never mind. Atbėga pas mumis jisai. O! Biškį sugadinau tilto, bet nukrito. Pas mumis pilkė teina! Pala, kur pažu? Ir žalias dar atvaro, oi čia negerai. Irgi. Ir čia vėl taip iš abiejų pusių atvaro. Mes dar gyvi? Aš ne, tik tu. O, tie pilki nėra, žalių irgi nėra. Nu, bent jau tie ateina. Aš pas juos ateinu, dabar jau kerštas. A, tave pastebėjo, jau lipa pasitikt. O. Gerai, tas net... Dabar kerštas jau. Kitas net nepamatė. Pilkas pas juos varo. Žiūrėk, gal išeis. O. Davai, lova. Nice. Tas net nereaguoja, te. Ir dabar bėk nuo pilko. Labai gerai. Ką? Kas mane pamušė? Žalis atsispoilino. Aizra atsispoilino? La, reikia gal to villagerio paimt trading montažą ir dabar va. Giga chat, what the fuck? Kur? Ai, matau. Dabar kerštas visiems. Ateina pas mumis. Išmetu tau deimantą. O? Raudonas, ką tu ten bandai? Nenumušiu. O, geltonas pas mumis atvažiuoja. Nukrito. Bandė speed bridžinti irgi. O, palauk, čia namas bus. Turi sėdėt. Atina raudonas. Giga čiadu. Iš karto nukrito. Ne, čia jau pro šitą tai niekas neprasiverš. Vėl geltonas bando. Ir raudonas irgi. Išmetu deimantą. Negaliu išmesti deimantą. Bet aš nežinau, ar ką padarysiu. Nu, kaip dabar? Ajai. Gerai, abu negavo. Ir kitas atėjo. Tai. Ai, raudonas. Jam, žinai, pas mumis visi ateina. Dabar negerai, dabar nežinau. Pabandysiu deimantą paėmus. Vieną turiu dar inventorių, bet... Gal įmesiu į čestą? Žiūrėk, gal galima pabandyti tą Golden Forge'ą tada? Ir tiesiog sėdėt bazę. Realiai turėsime... Dabar išlikimas. Palai, lovą paliko. Jie kaip toli, jie net nepriklauso šitam nuomui. Uuu.
Žiūrėk, gal paimti šiais, nes jie tenai vėl speedbridžino ant šitų. Bus blogai, jeigu jie mirs. Plemba numetė atėjo. Realiai nežinau, kaip jis norė pamatė, bet miriau. Ai. Dabar tu turi laimėti. Ai, nežinau, kaip čia bus. Jau atvaro. Virš tave. Suvalgo vietų. Sausai. Gerai, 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 gerai. Kitas atvaro. Ai. Dar vienas atvaro. Ui, aš čia nežinau, kaip čia bus. Jau atbėga. Gavo full damage'o. A, tai čia su mediniu kardu, tai čia. Nebėl man, pala, prisišnekėjau. Prisišnekėjau. Netyčia. Gerai, tiesiuos. Gerai, aš tu lovą. Pas mus tiesiasi. Va, iš tos pusės tada irgi pradėk pas juos tiestis. Aš nes po to jie turės high ground, ar bus vėl blogi. Pala, čia pilkėjo atvaro, ar? Jo. Tai vis bando mečiant mano high ground'o, bet neišeina. Aš aukosiuos. Pas mane jau blokų nelabai liko, tai. O tas apačio dar ne, ką jisai bando? Va. Matu, o, išliko gyvas vienas. Vieną numušiau, bet dabar man labai šakės. Ai, tu dar esi gerai. Never mind, nukrito jisai. Gerai, turiu du. Atvaro vėl šitas. Oi. Bandys TNT dėti jaučiu. Aš neturiu blokų. Jūtų. Nice, gerai. Paimsiu gal fire čia. Turi kažką. Atvaro baltas, dar. Atvaro baltas. Gerai. Kojomis prieš dvi komandas kovojom? Visada dabar. Pilki dar ateina. Aš įmesiu dėmatus į čestą, nes nežinau ką čia daryti. Iškritau viskas jau, jeigu dar nekinsi. Ką, net negaliu suspanyti. Ne, išėjo, bet kažkaip sugebėjau nuimt, bet... Gaila. Palau, ir gimrėjai. Jo. Reikia eit solo, cross teamint ir gaut baną. Nice. Ir vėl villageris. Ai. Čia vėl šitas gyvio čatas pats. Aš greit surenku ir varau iki tos kitos salos. Okay. Iki deimanto. Dubiškį lovą apsaugusiu. Oho, koks namas. Vos neiškritau. Ne, čia dabar tokia big brain strategija, kad tipo apsaugoti iš visų pusių. Jau tiesiasi pas mus, matau. Nieko, čia pas mus apsaugoti, tai dabar kaip reikalus. Vėl ateina. Varo pas save. Matau. Pas tu žiūri ir aš. Atbėgu. Jėko, nukrido. Vėl šitas ateina. Kuo jam čia šitie hate? Jisai kažką prieš mus nusiteikė suri. Atbėgu. Jo. Aš jį užstrigdant nuo blokę, what the fuck. Bet niekas taip labai ir nekovoja, gal čia reiktų bandyti tada kažką čia... Varom pas juos, jo. Gal bandau tiesis lygi žalių, nežinau kaip čia pasiseks, bet... Nupirkau Iron Wallemą, čia dabar niekas nebėra. Blemba, prašau viską. O, nukritai jau. Jis irgi mane šaudo. A. Parbing. Okei, nukrito. Ne! Praradau dėmetį Ricardą. Šitus dabar žalius bulynų tiesiog. Nors pala, jie ten nelabai ką ir daro, aš gal galėčiau nulėt pabandyti lovą iškirst. Iki čia. Ui, o, gerai. Nesigavo? Numečiau. Kur ta keulė raudonas? Ir išnyko. Viskas nėra lovas. Maladėts. Aš bėgu. Eik tu namas! Tai buvo. Skaubos nenukritau ir tiesiog nukritau. Vienas. Fuck, miriau. Vienas žalis liko. Tai čia šovė? Dabar jie jėmės su žaliu biškį. Taip smagu, kai galima per čia daug resursų. O.
palauk, kur Balter? Ai, na, jie ten visai kitoj pusėj. Jo, jo. Aš stebiu juos, jie lovą uždenginė savo. O, vienas bėgioja vidury. Ai, vidury vienas? Gerai. Vienas, jo. Čia va, ką tik prabėgo, aš vaunysiu, gal iki vidurio, tai gal čia išės mani nuimt. Su obsidienu apsistatė. Ai, ai, ai. To iškirsiu gal. O, kai vienas grįžta. Ai, nes savo su obsidienu iškirtau lovą, bet karočiai miriau. Labai ilgai mainint reikėjo. Numečiau vieną. Ai, bet dabar jis atsisponės. Iškirtau obsidieno tą. Gal išėtų čia man dabar jis kažkaip iki jų. Užsiruošus visokių čia minionų dabar tai. Ten reikia apie kekso gerą obsidieną. Neįdžiau. Tai galima dabar pabandyti užsiruošti ir tada į tokį kaip galutinį pas juos. Aš einu specialiai jam patrukdysiu, kad jie neturėtų ramybės. Jie leidžia savo firebillus. Ola, firebillus. Jau tik čia jis apsiginę buvo ir vis tiek pralaimėjo. A, tai dabar gadina tiltus. Draugystės tiltus degina. Tu tada specialiai rinkia meraldus. Ne, aš bandau tiesias toliau. Jisai pas tave dabar dėmesį užkreipęs. Važiuoju, važiuoju. Tai jeigu išnaudoja visus tuos firebillus. Billai. Tik atsargiai turi. Dar daugiau turi. Važiuoju, tužiu. Pirmiečiau šitų. Viskas galime važiuoti, galime važiuoti. Trankau jo, šaudau. Važiuoju, tužiu. Gerai, vienas, vienas, vienas. Aš parūkas. Ne, mano geresnis, tu geriau kaip dėl. Mano deimantinis. Ne, jau numušė iš karto. Nice, nice. Gerai, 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 gerai. Bet viskas. Nieko, viskas jau čia. Dabar jau jie bandys olinint. Dabar galima tiesiog primėtyti pasius kokių šitų bet bagų ir viskas. Nežinau, jie man atrodo varys dabar išbazės tiesiog. Variantas irgi. Pabandysiu dar ant golemo susitaupyti, visai būtų įdomu pas juos ten paplysint. Aš važiuoju pas juos, pabandysiu tada su šitais minionais nuimt. Tai kur tu baltas? Vidury vienas. O? Viską sumečiau tiesiog. Čia tu grįžinai? Važiuom, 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 važiuom. Ne, fuck me. Nebent minionai nuims. Ne. Ate. O, gerai. Dar vienas tada. Ate. Visi? Nematomumą ir tą speedą užsimečiau. O, kaip eina diena. Per lengva. Tikrai.